treneri, po finalinio švilpuko turbūt pasakiau, kad čia rungtynės, po kurių nei vienas, nei kitas treneris nebus labai patenkinti. Ar teisingai kalbant apie jūs? Nu, aišku, kada tiek išlaukėm ir, sakykime, iškentėjom ir praleisti įvartį. Nu, tiesiog man gaila mano vyrų, bet dėja įvyko taip, kaip įvyko ir nu, ne pasaulį pabaigs, sakau, žinot. Bet aišku, niekad nėra malonu, kada tiek atiduodi jėgų ir žinom, kad žaidžiam nu, vis tiek su aukštesnio meistriškumo komanda ir tenka beveik visas rungtynės gintis, tai būtų puiku, kad iškentėtumėm iki galo, bet yra kaip yra, džiaugiuosi, sakau. Labiausiai gaila vyrų dėl šitokio rezultato, nes atidavė viską, ką galėjau šiandien. Na, sakėt, kad žaidėt su aukštesnio meistriškumo komanda, tvirai sakant, na, man taip netrodė bent šios dienos rungtynėse, kad žaidėt pakankamai organizuotai, pakankamai protingai ir, sakykime, net antroje pirmo kėlinio pusėje net ir atakavo taip įdomiau negu varžovai. Na, žinot, kai biudžetai skiriasi 4 kartus, tai labai daug darbo reikia dėti, kad žaistum bent šiek tiek lygiai su tokiam komandom, žinot. Ir džiaugiuosi, kad įdeda darbo, kad vyrai atiduoda viską, aišku, reikia laiko tam, kad mes norės, kad daugiau būtų kvalifikacijos kokybės visur, bet tai neteina per trumpą laiką. Stengiamės, dirbam, šiandien džiaugiamės, sakykime, tuo, ką galėjom parodyti, sam nusivylę galbūt rezultatų, bet aišku, žiūrint, galėjo būti ir blogiau, žinot. Gal pasakysiu taip, labai šiandien sunku kalbėti, nes šiandien turim 2 traumas, tai po pirmo kėlinio 1 traumą, o dabar Vincentas išvežė, sakykime, tai dabar sunku, man tiesiog sunku dėlioti mintis apie rungtynes, tai lauksime žinių, tai tiek galiu trumpai pasakyti apie šiandien. Tai Vincentas ten gale po susidūrimo ir iškėsta greitoji, taip? Taip, išvažiavo ir išvažiavo šviesti ir žiūrėsim, kas ten yra. Tai rungtynės laukiu už 2 dienų su Vilniaus Žalgiriu, tai šiandieną džiaugiuosi, kas palaikė mus, džiaugiuosi vyrais, atidavėm kovą ir dabar reikia žiūrėti, sakykim, kaip čia bus toliau. Na vis tiek, retai treneriai kalba, žaidėjus individualiai nenori išskirti, bet vieno žaidėjo vis tiek aš norėčiau, kad įvertintumėt. Man atrodo, kad Luko Jankudinovui tas kapitono raištis suteikė tarsi ir daugiau jėgų. Ir gynyboje gyriau ir pasižymėjau įvarčių. Žinot, Lukas yra tas žmogus, kuris atiduoda viską, visada už komandą ir kurią poziciją jį pastatys, jis ten atiduos visas jėgas, jam nėra rytojos, jam yra dabar ir šiandien. Tai malonu, kad Lukas taip stengiasi, yra pavyzdys visiems kitiems ir tikiuosi, kad visi jums iš jo pavyzdį ir mes šiuo metu, sakykime, taip kovodami kaip Lukas, galime bent jau lygiuoti kitas komandas, kurių biudžetai, kaip miniu, yra žymiai didesni. Minėjau, aš netgi suklydau, tiesą sakant, komentuodamas rungtynes, sakiau, kad pernai jūs nelaimėjot išvyko, bet pasirodo pergalę laimėjot prieš Kauno Žalgirį, bet toks klausimas, ar Džiugas tarsi kompleksą kažkokį svetimų aikščių jaučia ar ne? Kaip jūs galvojate? Einame kiekvienas rungtynės, stengiamės atiduodam kartais, kaip ir sakau, įvyksta visokių klaidų, kamuolys apvalus, nėra taip, kad mes norėtumėm praleisti arba nelaimėti, vis laikai einam nusteikę laimėti, kovoti prieš kiekvieną varžovą, atiduoti visas jėgas, o jau kaip gaunasi, matom po 90 minučių, tai nieko nedarom, kad kažkas būtų ne taip, vis laik norim 3 taškų ir taip ir dirbsim, kad tos nu, po lygiųjų kažkada paimsėm 3 taškus. Šiandien tiek pritrūko. Nu, tiek betrūko, tiek trūko. Su Hegelmanu truputėlį daugiau trūko, dabar mažiau. Nu, laukia Vilniaus Žalgiris. Tau perspėjom. Ne, viskas bus gerai. Svarbiausia, kad eitumėm, atiduotumėm visas jėgas visų rungtynių, kaip sakau, nelaimės, kamuolys apvalus, bet stengtis ir atiduoti visas jėgas visą laiką reikia.